laimėjom varžybus. Aišku, banguotai žaidžiam, klaidų yra, bet svarbiausia laimėjom ir tikrai reikia labiau gal susikaupti ir branginti kamuolį. Kaip jūsų nuomonė lėmė pergalę šiandien? Geras žaidimas pabaigoje. Tikrai susikaupėm, branginom kamuolį ir gerai apsigynėm pabaigoje. Kodėl šiandien nerungtyniavote? Neido pulsėti? Truputį kelionas sutrenktas, bet nėra nelabai didelė trauma, tai keletą dienų ir vėl sportuosiu. Prieš Ispanus rungtyniausime? Jo. Kaip manot, ar atliekant tiek klaidų galima kovoti iš Ispanus ir ką reikia pataisyti? Žiūrėsim, ketvirtadienis parodys. O pagrindinis tikslas siekti pergalės ar dar tobulinti žaidimą? Ne, tai aišku, visada, kai išeini į aikštelę, nori laimėti, bet aš manau, gal vis tiek treneriai kažką darys taktinius, vis tiek dar pasiruošimas yra ir svarbiausia išbandyti visokias taktikas prieš čempionatą, bet aišku, stengsimės laimėti. Galiu pradėti analizuoti varžovų būsimą Europos čempionate žaidimą? Jo, jau po truputį jau ruošiamės prieš turkų derinius, po truputį jau gynybą ruošiamės. Ačiū.